Labą vakarą visi susirinkę. Pradžiai norėčiau iš tikrųjų padėkoti teatro vardu už šitą nuostabų spektaklį. Šitą galite išversti. Ir tikrai labai ačiū, kad atvykote pas mus. Ir manau, kad vis tiek filmuos, šitas sniegas dar liko. Taip, pradžiai truputį pristatysiu, small introduction. Àlex Serrano Tarago, yes? Baigė pramoninio dizaino, interaktyvios komunikacijos ir režisūros magistro studijas. Daugelį metų dirbo įvairiose reklamos, audiovizualinėse ir daugialypės terpės įmonėse. 2002 metais įkūrė Aretangent? Šiuolaikinės sceninės kūrybos platformą įsikūrėse Barselonoje. 2006 metais Agrupación Señor Serrano. Pau Palacios Pozuelo. Pradėjęs studijuoti politikos mokslus, galiausiai baigė sociologijos studijas kitame universitete, baigė studijas, dirbo vykdomuoju prodiuseriu, gastrolių vadybininku Barselonos teatre Liūrė iki 2005 metų. Tais pačiais metais persikėlė į Lisaboną, kur eksperimentavo su vaizdo menu. Nuo 2006 metų dirba dramaturgų ir atlikėjų Agrupación Señor Serrano teatre. Šiuo metu jisgi palaukė dar. Jis dar yra romanų Fiuresio realoj autorius. Tai va dabar galim ir paploti. First question, pirmas klausimas. Paprašyčiau iš tikrųjų Alekso ir Pau papasakot apie savo teatrą, nes, kaip suprantu, kad studijavo dizainą, komunikacijas, teatras atsirado vėliau. Apie ką apskritai yra Señor Serrano teatras ir kaip jų neteatrinės patirtis svarbios formuojant teatro kryptį? Okay, so I've never went with my fathers to theater. Mm-hmm. So I have like this kind of childhood, like really a part of the scene, of the stage. Su tėvais niekada netekdavo laikytis teatre ir iš tikrųjų būdavau nuošalyje nuo šios meno rūšies. So the point that as an accident I step into a rehearsal room where when theater group were rehearsing, and then I get really in shock. Ir atsitiktinumo dėka aš tiesiog pakliuvau į patalpą, kurioje repetavo teatro trupė ir tai man buvo kaip šokas. And this is how I decided to switch my career as working in communication or advertising, the dark side, to theater, right? Ir taip aš apsisprendžiau pakeisti savo profesinę kryptį iš komunikacijos į teatrą, į tamsesnę pusę. So the point, as I had no kind of experience or history in theater, for me Hamlet or Shakespeare or Chekhov, it was just names, but I had no any kind of respect in a good sense, right? So let's say that, and as I was, let's say, attached to this world of communication, new media, video, and whatever, I was more attracted to push this my background into the stage. Taigi aš neturėjau jokios patirties tame ir iš tiesų netgi tokie vardai kaip Šekspyras ar Čechovas man jie nieko nereiškia ir aš kažkokios tokios ypatingos pagarbos jiems nejaučiau, bet tuo pačiu, kai atėjau į šią sritį, aš atsinešiau savo tą buvusią patirtį, medijas, komunikaciją ir aš tai stengiuosi pritaikyti. So it was like the natural way, right? I mean, when you are on the stage, you have to do what you know or what you are able to do. And this kind of world, it was much more closer that let's say that the Britain, that the historical, that the traditional or classical way of doing theater.
Ir todėl buvo visiškai natūralu pritaikyti tą buvusią patirtį ir tai buvo automatiškai netradicinis teatras ir atsinešta visa patirtis nugulė čia. Hello, everyone. First of all, thank you. Thank you very much for coming. It was very interesting for us coming to Lithuania with this show, especially. Because we were aware where we were coming and that we have someone very close, and we were very curious to know what was going to happen with the show in this context. Ačiū pirmiausia visiems, kad atėjote ir mes labai džiaugiamės, kad pas jūs apsilankėme, nes iš tikrųjų nežinojome kažko labai daug, kas čia yra ir kas mūsų laukia. Yes, so I was studying political sciences in the university and I liked a girl and she was joining the theater group, so I said, well, I have to join the theater group. Aš universitete studijavau politikos mokslus ir man patiko mergina, kuri prisijungė prie teatro trupės ir tada aš pagalvojau, ir man reikia tą patį padaryti. It's so banal like that. And then I just enjoyed it so much and I realized that I could driven my passion for political studies and for sociology and society, etc., through theater, and that for me it could work more treating these subjects through art than directly through institutions or organizations. Tai nors ir buvo banali istorija, bet iš tikrųjų man labai teatras patiko ir aš supratau, kad visus savo domėjimosi sritis, tai yra ir klausimus apie visuomenę, apie įvairiausius politikos ir kitus klausimus, aš galėčiau puikiausiai pritaikyti ir išreikšti per teatrą, nebūtinai per kažkokias kitas formalias organizacijas. And eventually we met in that theater group also and we became friends, and after some time we started to do little things together. And after some more time, we just realized that we wanted to go on and stick with theater and do things together. Ir galiausiai mes susitikome abu ir pradėjome kartu daryti dalykus ir po to dar po kažkiek laiko mes nusprendėm, kad apskritai mes norim kartu tai toliau daryti. O apie ką apskritai yra jūsų teatras? Ar tai yra kažkokios laikotės vis laiką vienos linijos, ar kaip tik jūs ieškote ir bandote kažką vis naujo atrasti, ar šitas vizualinis medijos kryptis yra pagrindinė jūsų? So what is your theater about in general? So what is your line of how you're doing things? So is it all about the media, the different type of communication, or are you still looking for your direction? Wow, such a good question and so hard to answer. Sudėtingas klausimas, sunku atsakyti. I mean, I always like to ask these kind of questions to audience, no? And maybe it's easier if they can answer that us. But let's say that we do theater and because we like it, we love it. It's our way of, and it's our way of understanding life, right? So when we pick up the subjects of our plays, somehow it's because these themes are like touching us, right? And we need to solve it in a kind of scenical way. Iš tiesų man patinka šį klausimą užduoti publikai, kad jie atsakytų, ką jie mato ir kaip jiems atrodo, bet mums tai tiesiog yra būdas pažinti gyvenimą, būdas apie jį kalbėti ir kai mums kažkas tikrai rūpi, mes tą išreiškime. We think that theater has to talk about our times, our world. We think that theater has always talked in different ways about their moment, about their presence. No, we always like to say that Shakespeare, he was doing contemporary theater at his time. No, so for us, just contemporary theater has sense. The theater that looks at the world around, tries to look at the problematic, conflictual things we have around and try to deal with that. Ir mes galvojame, kad teatras apskritai turi kalbėti ir aptarinėti tai, kas vyksta aplinkui mūsų pasaulyje. Lygiai taip pat kaip ir Šekspyras, jisai buvo modernus, jisai kalbėjo apie tų laikų problemas. Ir lygiai taip pat ir mes turime apsidairyti, pamatyti, kas yra problematiška, kur kyla kažkokie klausimai ir juos aptarinėti. When Aristophanes or Shakespeare were doing their theater, they were doing like contemporary theater, and they were doing this theater with the medias that they get
closer medias that they get, no? I mean, dance, choirs, machinery, or I mean, engineering, and somehow they were using the contemporary tools for making their contemporary theater. So why don't we have to do the same? I mean, doing contemporary theater, but with the contemporary tools. So tiek Šekspyras, tiek kiti kūrėjai, jie visą laiką būdavo šiuolaikiniai savo laikams ir jie tiesiog naudodavosi viskuom, ką tais laikais jie galėdavo naudoti. Tai reiškia, ar choras, ar šokėjai, ar kažkokie įranga, jie naudoja tai, kas jiems buvo prieinama. Lygiai tą patį dabar darome ir mes. Yeah, this is it. Yeah, modern technologies and medias are all around us all the time, so why theater shouldn't be using those tools? Modernios technologijos ir medijos įvairiausios dabar yra visą laiką aplinkui mus ir kodėl teatras to turėtų nenaudoti. Yeah, and not only with the tools, but also we are in our times, everything is, we learn them through layers, no? And we pick some information from here, some from there, and then we put it together. So the same for dramaturgies. Why should we keep on writing like linear, causal dramaturgies instead of building puzzles? Because it's our world, it's a puzzle, no? So that's what we like to do. Ir taip pat tai yra ne tik tai apie įrankių ir dalykų naudojimą, bet taip pat apie tai, kaip mes viską sudėliojame. Mes manome, kad viskas yra sluoksniai ir mes paimame po mažą gabalėlį iš įvairiausių sričių ir mes juos dėliojame į vieną dėlionę, nes nemanome, kad iš tikrųjų turėtų viskas būti linijinis pasakojimas, kur kažkokia yra priežastis, pasekmė, bet viskas yra dėlionė. Atsimenu, vienas režisierius kažkada sakė, kad teatras turbūt išliks vienintelė vieta, kur žmogus turės gyvą ryšį. Ar didelis technologijų naudojimas netitolino to ryšio? I remember one director saying that the theater is going to be the only place where the people... Išliks žmogiškas ryšys. Where the human connection stays. So in your case, is the use of technologies and medias not going to disrupt that? I mean, for us it's the only place. I mean, this is why theater, we love it, and it's so radical somehow, and it's so revolutionary, because it's really the only space, almost the only space when we as a group of people, separated, but as a group of people are breathing the same air, are looking everyone to the same place, like having the same heartbeat. I mean, this is revolutionary. But remember also that... Ir mums teatras yra ta vieta, kur būtent mes jaučiamės laisvai ir mes galime daryti tam tikrą prasme revoliucingus dalykus, nes mes visi esam kartu, mes kvėpuojame ir rūpinamės ir sergame dėl tų pačių dalykų ir todėl mes su užsidegimu tai darome. Yeah, meaning revolutionary because as we know, globalization, it's like it's becoming more and more individual, right? But because of that, because we are having a communication together, why can we, let's say, upgrade this communication to our times? I mean, when I'm talking with my mom, I talk with my mom with WhatsApp, with video, with Skype, and look into her eyes, right? So it's like it's working on different levels. Why aren't we supposed to do the same on stage? Taigi globalizacija jinai tampa vis labiau individuali, jinai mus pasiekia ir mes visur tai jaučiame, visas bendravimas yra per medijas ir tarkim aš kai su savo mama bendrauju per įvairiausias priemonės, tai lygiai taip pat mes galvojam, kad ir teatre tai turi pasiekti mus taip pat įvairiausiais kanalais. And at the same time, I think we use technology critically, so we're not trying to trick the audience. We just try to show the audience how technology works, how it can create realities or fake realities, or what's the context, or what's the different layers of media communication. So we are using technology in a way that it makes it
in a human way, so that we are communicating with people, yes, through technology, but also through revealing what's behind technology. Ir mes nesistengiame savo žiūrovų kažkaip išgudrauti ar apgauti, o mes atvirkščiai jiems stengiamės parodyti, kokie yra tie sluoksniai, kaip gali būti technologijos panaudotos, kad sukurtų kažkokią kitokį vaizdą ir mes per tai ir kūrėme ryšį ir mes parodome tą žmogiškumą. Yeah, maybe we have to ask to Uncle Bania, why is he still writing a letter and waiting to answer for weeks? If we have WhatsApp or Messenger, why? Ir mes norime parodyti, tai kodėl žmonės turėtų rašyti laiškus ir laukti savaitėmis, jeigu mes turime WhatsAppą ir kitokias priemonės, kur greičiau veikia. For sure, I love the text of Uncle Bania, but there is like a big gap. There is a big gap, and this gap sometimes it becomes a longer distance. It becomes like too far away for us. Ir nors man tai patinka tie laiškai, bet tuo pačiu aš suprantu, kad jie yra taip toli ir sukuria tokį didelį tarpą, tokią didelę distanciją, kuri jau tada nebeaišku, ar tikrai reikalinga. Yeah, and in any case, we like Vania, we like Shakespeare, we like whatever kind of theater, but we think that there must be also someone talking about our times from our times. I know that we can see Uncle Bania and see a reflection of our times, but why don't we write our Uncle Banias, no? Or whatever, and we are not comparing ourselves with Shakespeare, Aristophanes, or... Dėdė Vania. Okay, yeah. Mums patinka ir Dėdė Vania, ir kiti kūrėjai, bet mes vis dėlto galvojame, kad turi būti kažkas, kas kalbėtų šiuolaikinę kalbą apie šiuolaikinius laikus. Noriu priminti, kad visą laiką galite klausti ir įsiterpti šią diskusiją, taip kad jeigu ką, iškart jau važiuojam. Maybe you can use the mic. Yeah, so because it really looked like a justification of Putin, like, nothing is real, and well, I think a lot of people know that already, and in that context it really looked a bit like, yeah, really, it's just not here. After some time, it became pretty obvious that you're trying to show, like, and live how the fake news can be created, to make it very clear. And I was just thinking that all these things are, well, at least for me, pretty clear. I mean, like, nothing is, like, the truth for each of us is different, that's for sure. And I started thinking about this context, like when you have some disaster in the world, people don't know what to do, and when somebody starts telling them that, nothing is truth, nobody knows anything, and so on, this is really terrifying. And I was wondering, and I want to ask you, there's going to be a few questions. Do you think that all the people are able to live with an idea that there is no truth? Do you live with an idea that there is no truth and you're like, we're open to everything and we are never sure about anything and so on? And maybe that's it for now, and I will remember my next questions when you start answering. Tai aš nežinau, ar reikia kažkam išversti lietuvių? Tiesiog klausiau, pasakiau, kad pačioj pradžioj, kai pradėjau žiūrėti spektaklį, tai man truputėlį tikrai buvo keistas jausmas, nes atrodė, lyg šitas spektaklis teisintų Putiną, nepaisant to, kad ten parašyta, kad jis kurtas prieš šitą full-scale war, pilną tą karą, pilną pradžią jo. Tai buvo kažkaip nefaina, paskui po kiek laiko labai aiškiai pasimatė, kad jie tiesiog stengiasi esamoju laiku parodyti, kaip gali būti sukuriami vaizdai, kaip gali būti tos netikros naujienos sukuriamos. Ir tiesiog aš pradėjau svarstyti apie tai, kaip
kad kai yra kažkokios tragedijos pasaulyje vyksta, yra labai sunku gyventi su ta mintim, kad nieks neaišku, mes nieko nežinom ir nėra jokio pagrindo. Ir dėl to aš tiesiog jų paklausiau, kaip jie mano, ar visi žmonės yra pajėgus gyventi su ta mintim, kad nėra vienos tiesos ir ar jie patys gyvena su ta mintim, kad vienos tiesos nėra ir mes čia viskam esame atviri. Tai va. Sorry. When we started to think about the show, and we wanted to do it about fake news, but not directly, that's what we do in our shows. We try to find a parallel path or metaphoric path to talk about the subjects we want to talk. Mes, kai pradėjome kurti šitą spektaklį, mes žinojome, kad norime kalbėti apie netikras naujienas, bet mes žinojome, kad nenorime to daryti tiesiogiai. Mes norėjome surasti kažkokių aplinkinių kitokių kelių apie tai kalbėti. We wanted to make it complex, so not just accusing something or something, but trying to make it complex and see different aspects of the matter. Mes norėjome parodyti, kad tai yra sudėtingesnis reiškinys ir mes nenorėjome tiesiogiai kažko kaltinti, kad kažkas kažką daro ar nedaro, bet mes norėjom parodyti skirtingais kampais ir skirtingais aspektais atskleisti temą. And therefore we wanted to have like two poles. In one pole there's Putin disserting about the truth and being very cynical. Ir todėl atsirado šitie du poliai. Viename polyje atsirado Putinas, kuris svarstė apie tiesą, labai ciniškai tai darydamas. And in the other pole we had Ruth, Mallory's wife, who was in the opposite pole, no? Because she believes in truth. She thinks that somehow you can find a way, maybe not to find the only truth, because maybe it doesn't exist, but the path of truth, even if it changes every time, it can be done somehow. Ir kitoje pusėje, priešingoje pusėje yra Ruth, Mallorio žmona, kuri irgi svarsto apie tiesą, bet jinai galvoja, kad nors ir galbūt nėra vienos tiesos, bet vis tiek kažkaip galima eiti to tiesos keliu ir kažkaip jo siekti ir ieškoti. So Putin, even if some of the things that he's saying in the show are true, he's trying to use those things to justify what he does. Ir taigi jisai, Putinas, kai svarsto tiesą, tai nors ir kai kurie iš tų dalykų, ką jisai pasako, yra teisingi ir yra tiesa, bet vis tiek jisai tai nuskamba, kaip jisai bandytų pateisinti tai, ką jisai daro. And for us it's very clear that Putin is the dark side. That's why even Darth Vader is in the show. Dėl to mums yra labai aišku, kad Putinas tai yra juodoji, tamsioji pusė, dėl to šiame spektaklyje mes pamatome ir Darthą Vaderį. And in parallel we have Ruth, we have her letters, her voice. The show ends with her voice. That's the last thing we listen to. And we are with Ruth. What we think is that, okay, maybe there isn't just one true or a big true or something like that, truth, but there are versions closer to the truth than others. Taigi dėl to spektaklyje yra ir Ruth, kurios mes klausomės balso, girdime jos laiškus. Ir paskutinis dalykas, ką mes išgirstame spektaklyje, yra būtent jos balsas, nes mes stovime jos pusėje ir mes galvojame, kad vis tiek, nors ir nėra tos vienos absoliučios tiesos, bet jos reikia ieškoti ir tuo keliu eiti. And so the path of truth, maybe it's a path that you have to do many times and with a lot of disappointments, but that it's worth walking. Taigi tiesos kelias jis galbūt yra toksai, kur jūs sutiksite pakeliui daug nusivylimų, bet vis tiek jis yra tas, kuriuo reikia eiti ir kuriuo verta eiti. And this is what ancient philosophy is talking about, you know, mostly pre-Socratics. The truth is really like a mountain. They mention it like that, and you have to just try to climb it. I mean, try to climb it and do this these walks up and down as many times as you can, because it's not clear. Truth, it's foggy. Truth, it's complex. It's not simple, and this is why it's worthy. I mean, at least for us, because it's not just one thing. I mean, green is green, blue it's blue, but we are not talking about what it's green or what it's blue. Sorry.
Tai jau nuo seniausių laikų, dar prieš Sokratą, jau buvo svarstoma ir galvojama, kas yra tiesa, ir jau jie senovės išminčiai sakydavo, kad tiesa tai yra lyg kopimas į kalną ir kad jos reikia ieškoti. Tai lygiai taip pat ir mes dabar žinome, kad yra daug abejonių ir yra daug dalykų, kuriuos mes atrandame ir vėl reikia iš naujo jų ieškoti, bet siekti to reikia. Maybe you are not agree, but that's richer. I mean, it's richer that we can not agree exactly, or we can think different in the same subject. It's richer. Ir jūs galite, aišku, su tuo nesutikti, bet čia ir yra visa esmė ir visas turtas tame, kad mes galime kalbėti, mes galime diskutuoti ir ieškoti. That was very interesting to hear everything. I just started thinking that, for example, for me, the idea, now that you've reminded me this, I remember, it was very nice part when Ruth was writing, like, I don't know what kind of truth you're looking for there. And then I started thinking, oh, really, all these people, maybe they're not just, going there to get glory and so on. Maybe they're really looking for something. But at the very same time, to me, it seems that this idea in a show actually was drowned by all, like, other concept of truth, because I know, at least at the moment, it seems to me that these truths are very, very different. Like, if you're talking about going up the mountain, you're talking about your personal truth. Like, what are you living for? What is your purpose, and what can you reach in your life? When we're talking about all that. All this idea of creating something to make other people believe in the things you want them to believe. It's like, this is something different. This is about, some very little things. This is manipulation. Yeah, absolutely. But for me, it somehow seems that it's these two ways. Or maybe this is the mountain of those people, and they're trying to climb it and drag everybody else with them. Okay, that's I got my answer. Sukonkretinam klausimėlį. It wasn't a question. It was just a reaction to what you said. I was just wondering, because I know you were talking about, how you're creating and something, but it was, I think, in the show, just there are so many ideas we can talk about, and it's very, very interesting. Tiesiog aš čia žinau, kad nežinau net kaip čia išvers dabar, nes man čia toks truputį minčių. Tai klausimo, žinokit, ir nebuvo, čia buvo labiau tiesiog reakcija. Garsinis pamastymas. Vis dėlto turim čia, man atrodo. Taip. Gal dar kas nors nori paklausti? Taip, Adomai. I mean, just for closing this, I have a good friend that says that, that says that when everybody goes to a theater play and we all think exactly the same about this play, and we are all have the exactly same idea, this is the closer to fascism that we can be. Exactly everyone thinking the same. I mean, it's richer when we just think in different ways, or even if this is contradictory. But Sureaguodamas pasakysiu savo draugo žodžiais, kuris sako, kad jeigu mes visi nueiname pasižiūrime tą patį spektaklį ir tokios pat mintis ir idėjos mums kyla, tai reiškia, mes esame labai arti fašizmo. Ir taip neturėtų būti, ir iš tikrųjų daug geriau ir daug naudingiau yra, kai yra įvairovė minčių, idėjų, kurios kyla pasižiūrėjus. We tried to make it complex. Maybe we didn't reach it. We tried to make it complex. And complexity, it's not clear. And it can be on both sides. Mūsų siekėmybė buvo padaryti spektaklį sudėtingą ir galbūt mums tai nepavyko, bet kai yra sudėtinga, tai yra ne iki galo aišku, lieka daug neatsakytų klausimų ir daug požiūrių. At the beginning of the play, there was a note saying that because of the full-blown invasion into Ukraine, only one sentence was changed in the play. What was the sentence and why? Spektaklio pradžioje buvo parašyta, kad dėl prasidėjus karui spektakliai buvo pakeistas tik tai vienas sakinys. Tai koks būtent buvo tas sakinys?
So the show is from 2020, okay, prior to the invasion of Ukraine. During the show, in that moment when the Russian national anthem is sounding and we are projecting a text, we say that we created a fake news, okay? And the fake news that we created. Kadangi spektaklis buvo sukurtas 20 metų spalį prieš invaziją, tai tenai pradžioje skambėjo Rusijos himnas ir mes norėjom parodyti, kad kūrėme netikras naujienas. The fake news that we created at that time was the Kremlin is behind the attacks on civilians in Ukraine. Ir mūsų netikra naujiena buvo, kad Kremlius stovi už atakos prieš Ukrainos žmonės. Which in 2020 was a fake news. Tai 20 metais tai buvo netikra naujiena. Tai mes pasakėme tai, kad po to įvyko. 2020. It was about 2014, no? No, we were talking about 2020. In 2020 there were in 2014, but not in 2020, no? And taigi nebuvo jokios sąsajos su 2014-aisiais, jie tiesiog 20 metais tokią sugalvojo netikrą naujieną. There was the Donbass thing, obviously, but there was no in the rest of the country in that moment. Anyway, we had that sentence there, and afterwards, when we were coming here, we considered that it was not like sensitive to keep that thing because it's not a fake news anymore, unfortunately. So we wanted to change that to another fake news, which is that the Kremlin is behind some terrorist attacks in Barcelona. Taigi prieš atvykdami čia mes nusprendėme, kad visgi tai būtų labai nejautru ir neteisinga palikti tokį sakinį, nes tai jau nebebuvo netikra naujiena, todėl mes pakeitėme ją į kitą netikrą naujieną, kad Kremlius stovi už atakų Barselonoje. Jo, klausimas į labai panašią temą, kadangi vis tiek keitėt kažkiek dalykų, keitėt, nesakėt dėl jautrumo, pakeitėt žodžių sakinį. Aš padarysiu pauzę, išverskit. Klausimas dėl himno. Koks pasteisinimas naudot šitą kaip kažkokį mimsą, kaip kažkokį prikolą? Ta prasme, jeigu aš taip primetu, kad Vokietijai naudot nacių himną būtų kaip ir nejautru, klausimas labai aišku. Good question. I mean, Russian anthem. It's an actual anthem, right? It's an anthem that we know, that we all know in the entire world, and it's being used in so many movies. It's being used in so many political meetings and stuffs. Tai Rusijos himnas yra plačiai žinomas ir daug kur naudojamas pasaulyje ir žmonės jį žino ir jisai skamba daug kur. For us, somehow it's a kind of joke, right? Bet mums tai yra toksai kaip juokas, kaip bairis. Or as we were talking about, is a kind that you don't know if it's a joke or it's not. We love to be on this edge. Tai vat kaip mes ir minėjome prieš tai, kad mes ir norime, kad jūs galvotumėte ir iki galo nesuprastumėte ir liktumėte ant tokios ribos, ar čia iš tikrųjų yra juokais, ar čia yra kažkaip kitaip. Indeed, when we were rehearsing this show, one of the last parts of the rehearsals, it was in Holland, and this exactly moment, it was not done by a music that was played right now with a choir of little childs. Kai mes repetavomės ir viena paskutinių repeticijų buvo Olandijoje ir tenai skambėjo ne muzika, ne įrašas kaip dabar, bet ten buvo vaikų choras. But because of COVID restrictions, we had to cancel this kind of group of people being together. It was, let's say, dangerous because of COVID restrictions at the time. Ir kai atsirado ribojimai dėl COVID-o, tai buvo nebeleidžiama didelėms grupėms žmonių rinktis ir dėl to mes tai atšaukėme ir nebebuvo to choro. We don't know if this is a provocation. Maybe
it is for you, because you are historically closer than the Spanish people as we are, but somehow we like to be on that borders. Nežinau, ar tai yra turbūt provokacija jums, nes jūs istoriškai esate arčiau prie viso šito negu mes Ispanijoje, bet mums patinka vaikščioti ribomis. And from Spain, the things are seen differently. And that's why I was saying that it's very interesting for us to show the show here, to have this other perspective. So everything you are saying, it's very interesting for us because we have been touring with the show for 3 years and we have performed all around Europe, and it's the first time that we are having these reactions and these kind of comments, and that's why it's very interesting for us and very, very rich. Ir dėl to mums yra labai įdomu pamatyti kitokį požiūrį, negu mes turime Ispanijoje, nes mes su šituo spektakliu apvažinėjome tikrai visą Europą ir niekur kitur, prieš atvažiuodami pas jūs, mes negirdėjome tokių reakcijų ir tokių komentarų, dėl to mums tai yra labai praturtinanti patirtis. Turiu klausimą. Man įkrito viena labai frazė jūsų spektaklė, kad mūsų tiesa yra priklauso nuo to, kuo mes patys tikim. Mes esame tuo, ko tikim. Antras dalykas tai to smako pavyzdys. Tas. Kur Putinas valgo. Aš turiu asmeninį tokį pavyzdį. 83 metais aš buvau studentas, mane paėmė į tarybinę kariuomenę. Buvau jaunesnysis seržantas. Ir kiekvieną vakarą mums rodė programą Vremė 9 valandą, kur visiškai buvo propagandinis reiškinys. Ir aš dabar pagalvau, jeigu tuo metu vyktų konfliktas su NATO, man galbūt tektų kariauti prieš ispanus arba katalonus. Dabar mes esam NATO nariai, Europos Sąjungos nariai. Ir dabar man tektų kariauti priešingą pusę. Man atrodo, čia yra apie tai tas spektaklis. Ir ten buvo tiesa, ir dabar tiesa. So it was truth back then, and now it is also truth. Tai galbūt viską apsprendžia žmonių poelgiai. So maybe everything is decided upon the behavior of humans. Ar jis žudo, ar nežudo. Do they kill, do they don't? Ir panašiai. And similarly. Ir dar vieną dalyką, kurį šito spektaklio įsinešiu, tai kad jūs atvirai rodote, kaip kūrėte iliuziją ir kaip manipuliuojate žiūrovų vaizduotę. And you are showing openly how you are creating fake things, and you are manipulating the imagination of the public, of the viewers. Jo, bet šitas aspektas būdingas visiems teatrams, ir tradiciniam, ir moderniam, nes teatras vyksta vaizduotėje. But this aspect is true for all kinds of theater, the traditional, the contemporary theater, because that's what theater does. In imagination. It just tries to impact the imagination of people. Ir turėjau tokį pojūtį, kad sėdėjau gyvame science fiction dokumentiniam filme. And I had a feeling that I was watching a live science fiction documentary. Ačiū Jums labai. Thank you. Thank you for the considerations. Ačiū už pasvarstymus. Thank you very much. Nebus minčių į tai? Any comments on that? No, it was interesting to hear that and his reflections on I mean, we do theater, so what in the end, what we really have to say, we said it already during the show. So these after talks for us are more important to see what it has
given or the reactions that it has provoked than for us to defend it or expose it or whatever. So that's why it's really interesting to listen to these interventions. Mums labai įdomu išgirsti komentarus, nes mes darome teatrą ir mes iš tiesų pasakėme spektakliai viską, ką mes norėjome pasakyti, ir mums yra labai įdomu išgirsti žmonių reakcijas, komentarus, ką jie iš to išsineša, ką jie tame pamatė, ir mes kaip ir neturime tikslo su tuo ginčytis ar įrodinėti kažkaip kitaip. Mums tiesiog įdomu jūsų reakcija. Yeah, it's really nice to hear that somehow you don't choose in what side of the story you born, right? So labai įdomu išgirsti, kad jūs lyg ir nepasirenkate, kurioje istorijos pusėje jūs gyvenote, jūs gimėte. And then you have to choose or maybe you cannot decide what part of the history you have to believe. Ir tada vis tiek ateina laikas, kai jūs turite pasirinkti, kurią istorijos dalimi ir į kurią pusę jūs norite stoti ir galite tikėti. Aš tai pasirenku, aš esu pasirinkęs. I have chosen. Jo, bet aš tik tai noriu suvokti vieną dalyką, nu gal čia tokią rezinę mintį pasakysiu. Suprantat, mūsų visuomenė yra labai stipriai pasipiktinusi, kodėl Rusijos visuomenė nereaguoja į Putino veiksmus. Yeah, so I have chosen, but I want to understand why is it that a big part of our society is actually angry with another part of Russian society who don't do what they are supposed to do. Bet jūsų spektaklis į tą klausimą atsako, kodėl. But your performance answers that question. Why? Čia buvo ispaniškai, negaliu išversti. It was Catalan. It was Catalan. Okay, Catalan, sorry. Thank you. Šį kartą tai bus klausimas. When you started creating the show, do you remember why did you choose to talk about Putin and all that stuff instead of talking about your native things, which were also recent, like the riots in Barcelona and so on and so forth? Because I do believe that you also had quite a few examples in your country. Klausimas, kai jūs pradėjote kurti spektaklį, kodėl jūs pasirinkote kalbėti apie Putino, o ne apie kažkokius vietinius dalykus, nes tuo pačiu panašiu laiku buvo riaušės Barselonoje ir galima buvo kalbėti apie tai. Galiu biškį papildyti, can I add something? Ir kodėl būtent tam tikros temos, Everestas pasirinktas dar irgi, ir kas dar? Ne, bet ta prasme, žinai, galima buvo ir visai kitas imti temas. Ne, tiesiog, jo, Putinas, bet tos temos, kodėl pasirinkti? Topics chosen, Putin and Everest. Okay, again, for us it was important to have like a figure, a recognizable figure that represents the manipulation of truth and that could be recognizable everywhere. Unfortunately, Putin is one of these figures. Mums buvo svarbu rasti tokią figūrą, tokį žmogų, kuris būtų universaliai atpažįstamas ir būtent labai taikliai išreikštų ir parodytų būtent manipulacijas. Tai Putinas buvo idealus kandidatas. And in that moment, the reality that was happening in Spain and in Catalonia, maybe some people know, but not a lot of people know. And if we had to pick one name of what was happening in Catalonia, probably nobody would know. So we would have to start telling everyone what problems we have in Catalonia and Spain, and it was not our intention in that moment because we didn't want to talk about the local facts. We wanted to talk about the concepts, and for us it was easier to talk about the concepts with someone like Putin.
Ir mes, jeigu būtumėm pasirinkę kalbėti apie kažkokias vietinės temas, tarkime tai, kas vyko Katalonijoje, tai mes būtume turėję išsirinkti kažkokį vieną žmogų, bet tokios aiškios ryškios figūros kaip ir nebūtų, ir tada jau reikėtų pasakoti visą kontekstą apie tai, kas vyksta ir kas yra, bet čia nebuvo mūsų tikslas. Mūsų tikslas yra kalbėti apie esmę, apie pačias savokas, ir todėl tai buvo labai gera kandidatūra, geras pasirinkimas atspindintis, ko reikia. And since we are touring our shows more or less for 7 years, every one of our shows, and we have like several shows touring in parallel. Mes turime keletą spektaklių ir jau 7 metus gastroliuojame. When we tried to pick a name, and it was like the finals were like Trump and Putin, right? So why we decided Putin? Because somehow we believe that he is eternal. Ir mes, kai mes bandėme jau išsirinkti konkretų žmogą, mes rinkomės tarp Putino ir Trumpo, ir mes vis dėlto pasirinkome Putiną, tikėdami, kad jis kažkokiu keistu būdu yra amžinas. And obviously this is not in a positive way, yeah? I mean, it's eternal because ir žinoma, tai neturime omenyje pozityviu būdu, nes jis ir konstituciją keičia ir panašiai. Yeah, we were sure that unfortunately he was going to be there for a long time. Ir mes supratom, kad dėja jisai yra ilgam laikui. And somehow Donald Trump, it was like a clown, right? And it's quite hard to put on stage someone that is already a clown. So it's because there is no like space for interpretation. O Trumpas tuo tarpu, jisai jau buvo toks lyg juokdarys, ir tada būtų labai sunku jį įdėti ir palikti interpretacijoms, dėl to buvo pasirinktas ne jis. And the other subjects that you mentioned, no, how we pick the other subjects, it was for Orsonas Wellesas and the War of the Worlds. It was because it's a classic example of what happens when a new information paradigm, which in that moment was the radio, what happens in society when you don't have the tools to decode it correctly, no? So you can be manipulated. And for us it was a perfect parallelism with Facebook and social media. It's the new radio. Ir taip pat grįžtant prie tos temos, kodėl buvo pasirinkta būtent šitos temos, tai Orsonas Wellesas buvo pasirinktas, nes labai gražiai atskleidė tą naują paradigmą, kad tuo metu atsirado nauja medija, radijas, ir tai yra puikiai sąsaja ir su šiuolaikiniam technologijom kaip Facebookas, tai tiesiog, kad visuomenė neturi įrankių, neturi ir negali su to susitvarkyti, ir dėl to tai tampa puikių įrankių manipulacijoms. And the mountain, it was just because of what he said before, no? It's this idea, this philosophical idea of the mountain. You walk on top of the mountain to see from the top of the mountain the truth, no? It's hard to get there, but when you are there, you look around and you see the things as they are, no? But our question was, okay, but sometimes you get on top of the mountain and it's a sunny day, and sometimes it's cloudy, and sometimes it's winter, and sometimes it's spring, so probably you have to climb the mountain several times to kind of see everything that you can see from that point of view. Ir pavadinimas Kalnas buvo pasirinktas todėl, kad būtent apie tai, ką mes aptarėme anksčiau, kad tiesos siekimas yra lyg kopimas į kalną. Tai jis yra sunkus, sudėtingas, ir kiekvieną kartą, kai tu užlipi į tą viršūnę, tu pamatai vis kažką kitą. Vieną kartą gali būti saulėta diena, kitą kartą gali būti debesuota, gali būti žiema, gali būti vasara. Ir tai reiškia, kad tu turi į tą kalną kopti daug kartų, kad tu kažką pamatytum ir suprastum. Gal dar kas klausimėlį kokį? Kelis sakymas. Just a few sentences. Some comments. Besimokant teatro meno, mokytojas mums yra pasakęs. When I was studying the art of theater, one teacher once said, mano mokytojas, mūsų mokytojas, kuris mus mokė, my teacher, our teacher, kad mes visus šitos metus mokysimės, kaip nemeluoti scenai. During all these years, we are going to learn how to not lie on the stage. Ir
tai yra teatro aktoriaus pagrindas profesijoje, kad vis tiek mes žinom, kad mes manipuliuojam tuo, ką mes kalbam, norėdami pasakyti tiesą apie žmogų, apie pasaulį. And this is the foundation of the actor's profession, of an artist, because we are manipulating, trying to tell the truth about the people, about the world. Ir tai pavyksta pakankamai retai, tai priklauso nuo tavo meistrystės. And you don't succeed always, you only succeed sometimes, and it all rests on your ability, on your professionalism. Kai tai pavyksta, mes sakom, kad tai sėkmė. And when we succeed, we call it a success. Jūs savo spektaklyje pasitelkėt tik vieną aktorę. In your performance, you only have one woman actress. Ir atvirai deklaravot, kad jūs viską imituojat. And you were declaring quite openly that you are imitating everything. Kitaip tariant, kad tikros tiesos ir nėra. So to say, there is no other truth. Tai, kas supa mus medijoje What is around us in the ir media pasaulyje. and in the world. Ir jūs mane šiandien visiškai įtikinot, kad jūs nemeluojat. And you have convinced me today totally that you are not lying. Ir tai, už tai aš noriu jums padėkoti ir galvoju, kad tai ir yra teatro esmė. And for this I want to thank you, because I think it is the essence of theater. Ir jūs mane įtikinot, kad tiesos ieškojimas yra kopimas į tą kalną. Ačiū jums. You have convinced me that the pursuit for truth is climbing a mountain. Thank you. Thank you. Ačiū. Na, aš manau, kad tokiais gražiais žodžiais galime ir uždaryti šį vakarą. I think we can finish with these beautiful words. Tai tikrai dar kartą labai ačiū Aleksui, ačiū Pau ir Thank mūsų you Margaritai Mačiūniai vertėjai. Ačiū teatrui, ačiū atvykusiems dar kartą, paplokime jiems ir palinkėkim gerą vakarą. Ačiū Jon.